čia viskas yra gerai, kad jeigu tu esi NATO. Jeigu tu nesi NATO, tai būna tau kaip Gruzijai. Jeigu Gruzija būtų buvus NATO, nebūtų įvykę to, kas įvyko. Tašku ne. Jošio. Net jeigu Gruzija nebūtų buvusi NATO, bet jeigu Gruzija būtų gavusi popieriuką, ir net ne tą, kurį jinai gavo, bet jeigu jinai būtų gavusi tą popieriuką, kurio bijojo Rusija, tai veikiausiai nebūtų buvę. Turminiais pareigojimus, ne? Žiūrėk, ne, mes dabar perėdame pagrindinės temos. Antra ir pagrindinė tema, Gruzijos karas. A, tiesa, ir jie bus įpinta tam tikri naujieji Lietuvos kariniai pirkimai užplanuoti. Okay. Nes šitie tiesiog labai gerai susišaukia. Uh-huh. Tai štai, mūsų seniai žadėta. Jūsų seniai prašyta. Jo, tai yra mūsų Patreonų seniai prašyta. Mūsų nukelinėta, galiausiai dabar, žinom, kai sakoma, įsipareigojimus. Nukelinėta kodėl? Dėl to, kad reikia gerai pasiruošti, ką jis ir padarė. Sekundėlį, aš dabar tik išgersiu. Geria žmogus. Labai karšta. Ir jeigu jūs labai labai įdėmiai klausot per ausinės, tai galite išgirsti, kaip kaimynų vaikai kniaukia. Ir aš labai atsiprašau dėl to, nes... Ačiū Dievui, aš negirdžiu. Mano vaikų nuodai baigėsi, tai aš nieko negirdžiu. Tai štai prieš, dabar jau mažiau kaip prieš 11 metų, tai yra 2008 metų rugpjūtį. Per žaidynės Kinijoje. Taip, per olimpinės žaidynės Kinijoje vyko 5 dienų, nu kaip, realiai tai 6 dienų. 6, ja. Bet kadangi Rusai norėjo turėti savo asmeninį karą, tai o 6 dienų karas jau buvo užbukintas Izraelio. Ja. Tai jie pavadino 5 dienų karų. Tiesa, dar vienas žaidimas pavadinimais. Šitas tuo metu ir dabar labai geras Rusijos beveik nepriklausomas karinių tyrimų centras CAST. Uh-huh. Jėzau, kaip jisai lietuviškai? Nesvarbu. Ne, nesvarbu. Tai vat, jie išleido praėjus metam po karo visai neblogą apžvalgą. Aišku, jinai buvo pakoreguota, kad tai buvo jinai politiškai prorusiška, bet techniškai ten buvo sudėta daug dalykų, kurie buvo visiškai priešingi tam, ką skelbė tuo metu Rusijos gynybos ministerija. Uh-huh. O tai jie savo darbą pavadino rugpjūčio tankai. Pagal analogiją su legendinė Barbaros Stakman knyga Rūpčio patrankos apie pirmo pasaulinio karo pradžią. Uh-huh. Na, tai ten šiaip jau tokie talentingi vyrai dirba, aš juos netiesiogiai pažįstu. Jau daug metų, kadangi mes keliuose forumuose kartu sėdim, jau turbūt, jau 20 metų greitai bus. Ir vis tiek vat, ar ne? O, jie ne šiaip vat, ten tokie sąmoningi impercai. Šis šlikščiausia, kas gali būti. Nu, anyway, jie protingesni už vatą, bet vis tiek vatą ir dėl to pavojingesni. Taip, ne, tai aišku, jie yra daug pavojingesni, bet jie yra protingi. Tai yra žmonės, su kuriais galima kalbėti, kurie priima argumentus, kurie turi savo argumentus, galime mes nesutikti su jais, bet tai nėra tie, kurie bukai rėkia. Ir pavyzdžiui, tą patį, tarkim, tokį Ruslaną Puchovą, to centro vadą, analizių ir technologijų centras. Tai, pavyzdžiui, kviečiasi pastoviai į Ameriką, tarkim, Rand Corporation, žinai, pranešimus skaityti ir kiti. Tai yra vieninteliai Rusijoje, su kuriais galima normaliai išnekėti. Uh-huh. Kurie, nors jie, aišku, dėsto, kai sakoma, proimperinę, prorusišką naratyvą, tačiau jie yra pakankamai nepriklausomi nuo Rusijos valdžios. Nors, aišku, jie eina visokius tenai komisijas ir prie gynybos ministerijos ir kitur, tačiau jie teikia produkciją, kurią perka ir Rusenis, jie užsidirba pinigų. Uh-huh. Ir, nu, tarsi, sakau, tai yra vieninteliai tokie. Ne, neužsibūkim tiesiais. Jo. Ne esmė. Tai lyginant su tuo. Tai yra tie, kuriuos galima supranti skaityti ir kuriuos verta skaityti. Ja. Tai čia dabar, o tuo metu tai jie buvo vieninteliai iš vis, visiškai normalūs tokie. Mhm. Šalia to, kad jie, na, aišku, impercai, bet... Gerai, aišku. Anyway. Tai štai tas karas, kuris iš esmės, aš norėjau šitą laidą nutempti į rugpjūčio mėnesį. Rūpiučio tankai. Jo, kad grinai būtų metinės. Bet realiai, jeigu mes pasižiūrėtume į tą vat, laikmatį, kuris vyko iki tol, tai šiaip 2008 metų karas Gruzijoje, kuris prasidėjo fiziškai rūpiučio 8 dieną, realiai prasidėjo tų pačių metų pavasarį, kada įvyko Bukarešto NATO viršūnių susitikimas. Ar Gruzijai buvo parodyta špyga? Ai,
Va ten, supranti, buvo, aš specialiai atsisinčiau tokią pakankamai storą knygutę, Mažas karas, kuris sudrebino pasaulį, kurią parašė dabar jau šiuo metu amžinatilsį Ronas Asmusas, labai aukštas Amerikos diplomatas, dirbęs prie visų NATO plėtimų ir kitų dalykų, buvęs didelis Lietuvos draugas, ir kuris taip pat dirbo taip pat prie to Gruzijos ir Ukrainos kvietimo į NATO klausimą. Jis ten labai detaliai išnagrinėjo visą tą reikalą. Ten buvo kaip prieš, tai yra Gruzija ir Ukraina, tuo metu, kadangi Gruzija tai buvo Sakašvilio vadovaujama po rožinės revoliucijos, Ukraina tuo metu buvo vadovaujama taip pat šito oranžinio revoliucijos prezidento Juščenkos, jie visi prašėsi į NATO.